1967 metais Alytus, nedidelis Panemunės pušynuose paskendęs miestelis, dar tik ruošėsi svarbiam šuoliui – išaugti solidžiu pietų Lietuvos pramonės centru. Reikia tik įsivaizduoti, kaip per tokį trumpą laiką, nuo 1967 iki 89 metų, Alytus išaugo nuo miesto su 16 tūkstančių gyventojų iki 86 tūkstančių. 67-aisiais įkurtas Alytaus statybos trestas, o jo valdytojų paskirtas Kazimiras Šimčikas, kuris treste išdirbo 22 metus. Jau garbaus amžiaus būdamas, prieš keliarius metus jis iškeliavo anapilin, tačiau namuose, tarsi muziejuje. Niekas nepaliesta. Sūnus Michailas Šimčikas nebejoja, jog Kazimiras Šimčikas vertas Alytaus statybų tėvo vardo. Nu, pradedant nuo 66 metų sausio pirmos dienos, jis iš statybos ministro įsakymų buvo pervestas į Alytų, nes čia kūrėsi statybos trestas. Kai jis atvažiavo, čia buvo tik viena pirma valdyba. Viena valdyba. O po keletą mėnesių susikūrė antra valdyba, paskui trečia, augant pramoniai augo vėl poreikis, ir taip galų gale dasivijo net iki šešių statybos valdybų. Kaip prisimena tuometinis Tarybų sąjungos bankų įgaliotinis Alytuje ir Druskininkuose Romualdas Maksimavičius, pinigai statyboms atkeliaudavo iš Maskvos. Alytui daug padėjo plano komiteto pirmininkas Vilniuje Aleksandras Drobnys, o Alytuje neabejotinai prie miesto plėtros labai daug prisidėjo tresto valdytojas Kazimiras Šimčikas. TSR statybos banko įgaliotinis buvo Alytum, Druskininkam, Birštano, tai visos statybos ėjo per mane visi pinigai, tai čia kaip sako, nu, toks veikėjas buvo, nu, tai tups, nu, statėm viską, darėm, daug labai statėm, Maskva duodavo pinigų. Alytui dvi gamyklos buvo, chemija ir mašinų gamykla. Tai tada statėm 16 naujų objektų statėm. Ir viską darė Drobnys, kad jam Dievas duotų sveikatą kelias iš Raitininkų. Tai susispyrė Alytų padaryti pietų Lietuvos regioninių centrų Aleksandras. Tai taip toks darbuotas visą Lietuvos padėtį žinoj. Sako, Šeduvoj, kaip būna per televizorių tas disputai, Šeduvoj gatvukė mažiausia pasako, atsimena viską. Tai Kairys buvo ministrų tarybos pirmininko pavaduotas, to Drobnys, tau buvo musas Alytaus šefas. Tai visos, kas sustatytos gamyklos yra, tai yra Drobnio dėka. Alaus gamyklas ar matinosi, sako, negaliu per daug Alytui duoti, Utenoj davė, bet paskui šitas šilumų direktorius, energetikos ministras ir Petrulionis, kaip jo Sasiukynas, pastatė ir alaus tą daryklą, kuri vėliau bankrutavo, tai viską čia. O visas yra Drobnio čia padaryta, labai labai jau jo didelės pastangos čia įdėtos. Visi objektai jo buvo, kur čia vardyti, tai sunku ir pasakyti, aš nežinau, čia daug kas bankrutavo, daug kas sustojo, bankrutavimai tie visi. Ir liko dabar, o tik tai aš pirmiausia skaičiau, kad turėjo bankrutuoti šaldytuvai, kurie kaip tik nekeistai silaikė Medvilnės, nes žiūrėjai visi ten, paleido. Jei būtų Jakšys direktorius, tai tikrai būtų nepaleidę tą gamyklą, būtų puikiausia su Zingabūru dirbus čia. Tos medžiagų keitimais, bet tokia gamykla, kai dabar Medvilnėje, atprašau, stovi, ten baisūs plotai, visa aptverta, hektarai, dešimtys hektarų. Nu, žiaurų žiūrėt, nuvažiuoju į mėsą, pasižiūrau į kombikormą, pasižiūrau į pieną, geriausius įrengimus jiems išpirkom. Viskas subankrutavę, ūkiai visi pleisti. Nuo 67-ųjų prasidėjo stambios statybos. Augo gyventojų skaičius, buvo statoma daug gyvenamųjų namų, vystėsi ir gerėjo kultūra, sveikatos apsauga, švietimas. Kad kaimas per trumpą laiką būtų aprūpintas gyvenamuoju plotu, buvo pastatytas eksperimentinis skydinių namų statybos kombinatas. Negaliu aš pasakyti apie tą laikotarpį nieko blogo. Skydinių kaimų kombinatas labai gražiai dirbo, tie namai 2000-ieji, bet va finansavau tas bazės visas, per mane grynąją jau tos bazės visos šitam Giedvardį, Skydinių, Šilaičiai, Šaldytuvų, Šaulio ežeras, Medvilnė. Visi jie čia turėjo, tai žinokit, nuvažiuoju kartais į Drus, pasižiūrėjau į tą dabar Skydinių, dieve, čia tokios bazės sustatytos. Aš per mašinų gamyklą tai neturėjau ramybės, atvažiuoju Maskvą, tai vis buvo 5000, duoda tom bazėm prie Daugų ežero. Ten pastatė, o dabar ten baisu, ten dabar jos parceliuoja, tai vieni šeimininkai, tai kiti šeimininkai. Šitokias brazės praradom poilsio. Niekas neusėmė, niekas nežiūrėjo. Gaila, labai gaila.
Labai gaila, kad tokie objektai namė Alytui liko, nu, kad šis gali suskaičiuoti, kas čia liko, šaldytovai dirba, mašinų šaldytovams, tai tikrai čia stikvala tokius darbus, kad jie čia įsilaikė, o Medvilnė, prašau, ten vežė tas stakles vienu metu, apmokėjom 4000, vienam cekė, įsivaizduokit, 4000 staklių dūzgė. Tai kai užėjini į tą techninį aukštą, neįmanoma būti, muša. Tos mizgėjos su ausinėm, nu tai ką tos ausinės, dievulį, kokios sąlygos buvo. 4000 staklių, supirkom geras staklės čekoslovakiškas, kur ten. Taip veržliai augant Alytaus miestui regionui, augo ir gyventojų skaičius. Žmonės į Alytų traukė ir tai, jog butą čia buvo galima gauti greičiau nei kituose Respublikos regionuose. Pirmiausia statybos tai buvo Medvilnės, po to buvo šaldytuvai, po to mėsos kombinatas, po to buvo kombikormo, reiškia, dabar kai grūdų sako, kombikormo gamykla. Reiškia, gamykla Astra buvo, chemijos gamykla, Alita, Coca-Cola. Tai čia tik Alitui. Neskaitant, kad didelė pramonė buvo dar ir kapsukė, dabar jau Marijampoliai, ten buvo pieno konservai, fasa, produktomatai. Labai, labai daug pramonės statė kartu prie to, nes miestas plėtėsi kaip pramonės centras. 67-tais, atrodo, buvo suteikta Alitui ir Marijampolį vienu metu, kadangi jie visi perkopė 50,000 gyventojų rybą, jiems buvo suteikti jų miesto, ne rajonų centrai, o miestai, kaip tokie. Okay, nu, muzikos mokykla, tai labai irgi dasidėjom pastatytą miškėtę, ant šiek tiek gavom pinigus čia su Grigaičio dėka. Ta muzikos labai jau puikius. Ir dailės paimki dabar tą Diržio mokyklą, nu kur tu gali rasti tokį grožį. Amatų mokykla, tai čia jau antra vidurinėje buvo. Dabar atremontuota čia didelis, labai gražu ten, tas medžiai apdėti gražiai. Nu, negali sakyti, tvarkosi, bet daug, daug bėdų čia yra. Bet mes tai ką galėjom, mes tą kartą, tai padarėm, darėm viską. Lietuva būdavo ten Maskvoj labai turėjai pažintis gerai, viską gaudavo, visą medį gaudavo, viskas eidavo per Maskvą. Ir mediena visa, viskas, tai ten tiekiai šaldytuvų, visi, kai reikia medžiagų, važiuodavo į Maskvą, tai sportveliais tom, tai reikėjo viski kartais nuvežti, nu tai žinot, bet jinai rūpinosi, negali pasakyti, o drobniui, tai mes jau už Alytų, bet kad va taip sunaikino mes jį, tai čia nieko nepadarysi. Reikėjo iš karto, kaip patei nepriklausoma Lietuva, reikėjo iš karto imtis viską ir daryti. Supranta to, kada tas fermas paleidom, reikėjo prašyti tas fermas, traktorius išpardavė, pirmininkai kolūkio buvę, kam norėjo, ten kapeiko privatizuota mašinų gamykla, čia va ta prekyba visa, žiūrėkit, univermagai visi, restoranas, kepykla, šitos turgavietės visos, visas pastatas prekybos Vilniukos vienam žmogui priklauso. Paklauskit, kaip ten privatizuota. Tuomet trūko visko, karaliavo deficitas, bet akivaizdu, kad statybų užmojai ir tempas buvo milžiniškas. Nu, visko buvo, ir avarijų buvo, ir buvo net ir nelaimygų, ir net su mirtimis, bet kažkaip buvo labai geras, darnus kolektyvas. Ta prasme, suprantat, ir praktiškai gal vienintelis statybos trestas, kuriame ne vienas valdybos, arba ten valdybos viršininkas, arba vyr inžinierius nebuvo nuimtas iš pareigų arba pasodintas į kalėjimą, nes per ministeriją tokių dalykų ir už nelaimingus tiekimus, ar už vagystės, ar už kokios machinacijas, labai daug buvo kaita. Alytui to per 22 metus nei karto nebuvo. Tai sako to, kad tėvas sugebėdavo kažkaip suburti. Tie, kurie nepritavdavo, jie atkrizdavo kaip musės iš karto. Kažkaip, viskas. Ne tavo ir nelysk. Vienintelis dėl ko taip buvo, galim pasakyti, kad sparta tų kadrų buvo dėl to, kad Alytų statėsi labai daug gyvenamojo ploto. Ir, o tadagi, kai buvo žmonės daugiausiai dėl to ir eidavo. Tėvo sakė, atvažiuoja pas mane dviese du statybininkai, ką tau raktus? O tai jis sugebėdavo tai privilioti, supratai, iš rajonų, iš kitų miestų specialistus, jaunų specialistus. O tai kaip ir rašo, tai jau
75 metais kartu, vien tik mano grupiokai trys atėjo iš karto. Nes, o, ir kiekvienam jau buvo padėta ant stalo po raktą. O tau Putinų ketvirtam, reiškia, tam vienu bendravoti, vienu kambariu būtas, jis kaip ir pažadėjo dekanui, kad mano specialistai, reiškia, gaus. Taip ir buvo. Nu, aš savo būtų atidėjau iš karto darbininkui, man nereikėjo iš pasitės gyventi. Nu, žinot, Trestas dirbo labai, jeigu pastatyt per, dabar kiek Alytų yra tų namų, šitų gal 600, tai statydavom po 30, po 40 namų, finansuodavom. Balsys buvo komisijos pirmininkas, labai geras žmogus, ir gyvena tam savo namukį prie stadiono. Jį galėjai pasistatyti, jam mūrai būti statyti, ką norėtis. Kai komisijoje, tie nebaigti, tie namai būdo rugsėjį, atiduoda už trečią ketvirtį, tai iki spalio mėnesio laižosi. Laižosi, ten baigia tuos pastatus, o paskui duoda Maskvai žinias, tai Karavajovas duoda vėliavą Šimčikui. O Karavajovui ministrui statybos jau būdavo ančioj paruošta. Viskas sudėta ir jau sutvarkyta, atvažiuodo, Sakalauskas labai doras žmogus buvo, TSR statybos ministras. Tai jau Šimčikas čia žinau šitus kozirius, tai čia jau jam tik Dievas padeda. Supranti, kaip jam ten sekasi gulėto žemėje, bet jis čia padarydavo ir būdavo kokie 10 metų VCS ir statybos ministerijos Maskvos vėliava turėjo pereinama. Nu ir Medvilnės tą kultūros namus, tai Drobnys su Mopšovičiu mano valdyto atsisakė, tai aš finansavau, buvo blok podsobnych pamėščeniai parašyta, pagelbinių patalpų blokas. 1754 milijonas 700, tokia vertė maža rusiškais rubliais. Tai pastatė mes ją ten, tai finansavau, tai Maskvos kabindavosi prie manęs, tai įsisukom, šiaip te priėmėm tą klubą, labai geras tas klubas, paskui iš 2 metų, kai čia tas antvarka keitėsi, nustabdė veiklą nepriklausomoje Lietuvoje, gal ką čia dabar daryt, kai deputatas išėjo visi parūkyt, čia Balevičiūtė, Kirkliausko pagrindinė, tokia patarėja labai negražiai ten save kišdavosi visur. Ir tai paskui sakau, vyrai, užbalsuojam, kad atiduot tas nenaudojamas patalpas klubo savivaldybei. Tai kažkaip 15 ir sukėlė iš 27, Kirkliauskas už mane sako, gausiai ant snapą. Skuvytai, bet gausiai atgal. Ir taip pat ir tas toks pastatas pastatytas, bet žiūrėkit, koks jis naudingas dabar. Grynai, sarmata sakyt, kad aš tek iš aulį žiūvį ir padėjau susitvarkyti jiem. Stovi dabar jau matau rekonstrukciją numatė, jie stogą pasitvarkė ten. Medvilnė vieną kartą buvo ingriuvus, tai baisu buvo, ten statė tuos rygelius. Tas purvynė pradėjo statyti, čia Maskva pradėjo važiuoti, tai tie rygeliai vidury buvo valgyklos atidarymas. Tai mes balevojom ten smarkiai visi ryte, girdžiu, kad Medvilniai gal hektaras ingriuvo to viso pastato. Ingriuvo Šimčikui skambinu, sako, kad tu garsiai dainuoji, mano balsas operinis, tai matai ką padarėjai. Gerai, kad nebuvo nakčia nieko. Nuvažiuom burtų, bratmo, ingriuvęs vidurys visas. O ten kaip tuos rygelius vežė, didžiausiai rygeliai 20 metrų buvo tokie stambumo, tokie išlenkti, žinot, lankais tokiais. Ir ten ant tų stulpelių statė. Tai ant tų stulpelių ten turėjo jie stulpeliai nestori. Tai užeidavo į Maskvos aktą, paskui skaičiau statybos reikalų komiteto atvažiavo specialistai. Tai neužeina ant tų, tie rygeliai ant tų stulpelių vos užėja. Tai ten ir paleido toj vietoj, kažkas atsitiko. Tai tuos rygelius, tai tą aktą 6 lapų įsidėjau į seifą ir kažkas dingo, nežinau, ten visi Medvilnės defektai surašyti, daug ten tas specialistas iš Maskvos tiek prirašęs, tai ten tie rygeliai, va šitiek stulpelis ir jis užeina kraštukai, o tas rygelis tetonom sveria, 20 metrų ilgio vežė juos ir statė, tai vat avarija ten buvo labai negraži. Čia gavau juos jau baus, bet jis įsuko Šimčiukas šiaip taip ten, sudėjo vėl sustatė, vėl vežė ir tas plotas išliko, supranti, ten dabar. Buvęs Alytaus miesto plano komiteto pirmininkas Vytautas Vencius pasakoja, jog anuomet nemažai didelių objektų pastatyti prieš Maskvą maskuojant tikrąją jų paskirtį.
Medvilnės rūmai – statyti tarsi Medvilnės kombinato pagalbinės patalpos. Atskira istorija yra apie Alytaus sporto rūmų baseiną. 81-aisiais prie sporto rūmų pastatytas olimpinių matmenų 50 metrų 8 takų plaukimo baseinas. Šį objektą buvo leista statyti išimties tvarka, gavus tuometinio plano komiteto pirmininko Aleksandro Drobnio leidimą, kuris įformintas kaip skęstančiųjų centro Tarybų sąjungos bazė Alytuje, skirta apmokyti gyventojus plaukti. Ta baseino pastatymą prie didelio tokio noro tai padaryti. Kada paprašėm projektavimo institutą, buvo suprojektuotas tas baseinas. Bet kada reikėjo prafinansuoti, kaip sakiau, kur uždirbau papeikimą, pakėlė klausimą, vat konkrečiai, amžinatilsį Brazauskas, sako, tai žinai, kad negalima tokių objektų, negalime leisti statyti, kadangi virš milijono samata turėjau pakeisti užrašą ir pavadinau mes Alytaus plaukimo baseinas, kuris skirtas gyventojų apmokyti plaukti. 1966-aisiais pradėta statyti galinga rajoninė katilinė prie Medvilnės kombinato. Buvo tiesiami magistraliniai šiluminiai tinklai į pramonės įmonės miestą. Nuo 69-ųjų šiluma tiekiama Alytaus miestui. Taip pat buvo problema su šiluminė trasa. Šiluminė trasa reikėjo pastatyti nuo pramonės rajone nuo katilinės pramonės rajone ir iš vienos pusės kitos apjungiant į visą miestą. Tai ta labai sunkiai, nu, visi objektai vieno ar kitaip turėjo savo minusus. Tai vat šiluminė trasa, kada buvo pastatyta nuo Gulbinės iki, nu, beveik iki šito, iki ligoninės, mačiau, tai buvo klojama 60 cm diametro šiluminė trasa. Tuo laiku ir pati izoliacija, tai turėjau viską rankiniu būdu. Dabar jau leidžia, yra patys patobulinta technologija tokių terasų. Toliau nemažiau aktualus darbas vandenvietė. Jūs neįsivaizduojat, pirmie grežiniai tai buvo čia Vidzgiryje, ant Nemuno kranto. Bet išsibaigė galingumas ir tų vandens paėmimo grežinių. Reikėjo antrą vandenvietę projektuoti. Reikėjo trečią vandenvietę projektuoti. Po Nemuno diukeriais praėjimus padaryti po vandeniu. Mes Alytų nemokėjom tokių dalykų. Tai pasitardami vieni ir kiti, tai atlikdavo. Šiluminiai tinklai. Nekrašas buvo pirmas pavaduotojas energetikos ministro Maskvoj. Šumacheris, puikus žmogus, aš Maskvoj banke irgi. Gavome tą profilaktoriumą pastatyti. Priedą, sporto salę, grįdai mūsų abiejų. Nu. Dasimušėm, kad jisai pakalbėjus tuo Nekrašu, tas Nekrašas lietuvis, pirmas pavaduotojas buvomas Maskvos energetikos to ministro. Aš banke turėjau labai daug didelių draugų, nu tai vat pramušėm ir prašau stovyti šiluminių kompleksas, gražiausias dabar į tą kelią. Alytaus statybų tėvų vadinamo Kazimiero Šimčiko sūnus Michailas taip pat dirbo Alytaus treste ir mena laikus, kuomet statybų tempai buvo dideli ir trūko darbo jėgos. Tiesi pas Daniškevičių ir mane pastatė į bamą, tai vadinamą sporto rūmų statybą, o ten tai tikrai buvo bamas. Dirbom, tai mes ten
reiškia, į dieną į naktį. Bet pridavėm, pridavėm laiku. O tada, ko ten tik pas mus nebuvo? Vien tik į dieną būdavo, kad talkos, įsivaizduokai, toks didelis pastatas, dar tada baseino nebuvo, talkos, reiškia, vien patalpas valyti. Tai 100 žmonių, tai 200 žmonių. Iš kur mes tos žmonės? Ir iš tų desantininkų, ir iš kalėjimo, ir iš gamyklų, nu iš visur. O aš jau gal iš protiesio skaičiuodamas kibirus ir šluotas, nes vieni ateina, kiti reiškia, išeina. Jau toks buvo konvejeris. Tokia, ir pridavėm. Nu, šitas labai sunkiai sekėsi statyti kombikormo gamyklą, nes jis buvo tada tuometinio sąjunginio ministro Karavaivo globojamas objektas. Tai dar toks vienas prisiminimas, reiškia, nu, labai truko Žukui, Žukas tada statė, čia buvo penktą valdymą, statė tą, reiškia, Žukas, o paskui žiūro, kad Žukas vienas jau fiziškai nesugeba, tai tėvas įsikvietė visus valdybos viršininkus, sako, taip, sako, šito objekto mes sužlugdyti negalim, ir kiekvienai valdybai davė pa tam tikrą cechą. Bet paskui pažiūrėjo, kad ir to mažai, nu, kaip tik buvo neįlinį planiorką, tai buvo ketvirtadienis, reiškia, sušaukė tėvas visus skirius viršininkus. Ir sako, nu, ребята, засиделись вы тут. Вот сегодня в 2 часа дня на комбикормах, в касках все на работу. Sako, pasmotrim, čia jau stojate. Nu ir taip ir buvo. Ir 2 mėnesius kiekvienas skirius viršininkas turėjo savo barą ir pirjot. Man teko kasti tranšėjas ir ryšio kabelį nuo kombikormo gamyklos iki naujos geležinkelio stoties. 4,5 km rankom iškasti, palipat tą pylimą, nes jokios technikos į ten neprivarysi. Nu, įduoda iš stresų kokius babulis buvo žaduvančiukai. Nu, tai on 3 kastavus pakelė ir jau verkė, aš jau daugiau negaliu. Skalba, a yra norma, kaip tu nori. Aš sakau, vienas iš jūsų už visų neiškasi. Ot, ir ką, nu ir dirbom, ir po darbo dirbom, visai buvo. Bet tokio dalyko, kad ten daleiskim, aš negaliu ar nesuspėsiu, aplamai tais metais, paprasčiausia, nu, buvo tokie laikai. Reikia. Apie Lietuvos tresto valdytoją Kazimirą Šimčiką, jo būdą sklandė legendos. Štai penktos statybos valdybos viršininkas Julius Žukas apie jį atsiliepė. Valdytojas buvo viską pastebintis ir švelnesnio žodžio neieškojo. Tačiau prispirti bėdos mes neabejojome, kur kreiptis pirmiausia. Mums atrodė, kad jis viską gali, sakė Julius Žukas. Per tą laiką nesutikau pareigingesnio žmogaus. Apie Kazimirą Šimčiką sako tuometinis tresto vyriausiasis inžinierius Antanas Minkevičius. Kol aš gyvenau su jais, nu tai kaip mes matydavomės, praktiškai, nu, mes dirbom kartu. Nes aš kai pastačiau sporto rūmus, paskui dar autoservisą, mane pervedė į trestą, tai praktiškai mes dirbom vienam pastate. Tik mano ketvirtam aukštė kabinetas buvo jo antram. Bet taip, kad vat, nu, su veidom, principiai, jeigu taip jau gamybinis klausimais, tai vieną kartą į savaitę, penktadienį, tai vadinama, buvo visuotinė planiorka, ir ten nori, nenori, visi skiriai sušinkai turėjo būti. Nu, tai tėvo buvo tokia labai maniera įdomi, pasakosime tokia šitų variantų. Reiškia, ateinam, reiškia, visi valdybos viršininkai, visi rūkė. Visi. Bytinas, tai reiškia, partorgas mūsų rūkė. Nerūkė tik Kubilevičius, tėvas mano rūkė. Nu, ateinam į planiorką, čiudna, ne vienos pilininės. Visi taip susižvalgė. Tėvas išėmė pakelį, dar tada buvo tokia sigaretis Aurora, nu, panašiai, kaip prima tik, Aurora buvo. Padėjo ant stalo, paėmė tą pakelį sigaretį, suplėšo, sako, vidėlį što jas dėlau, į vį toks dėlaitį, bolšį kuryt nebūdim. Ir viskas į tą madą baigėsi. Sako, kas nori rūkyt, prašau už durų. Nu, aišku, buvo, ta visi priimė, galvoja, kad čia, nu, taip, jumoras, nu, bet tas jumoras taip pasiteisino, kad tikrai daugiau niekas ir nerūkė. Jau pasitarimas. Tai nor kirvi kabinkis, to, kad sėdi 30 žmonių ir visi pipkoja, tai ten vienas kito nematysi. Toks vienas iš tokių. Tai buvo ir ambicingas, ir reiklus. Taip, ir, nu, žinokit, nu, vat, ir cirkas buvo mūsų, reiškia, šefavom futbolo komandą. Reiškia, turėjom savo, tą vadinamą, instrumentinį ansamblį, išleisdom savo laikraštį. Vat, savivykla buvo labai, reiškia, išplėtojus.
pasistatėm tos polsio namus Ančioje, reiškia, kur žmonės galėjo pailsiauti. Prašau, viskas vien iš nu, žmonių labai. Nu, tu skaito, kad tikrai. Vat, šitas ta priestata, kur prie pirmos vidurinės pastatytas praktiškai, ten nu, ir pastatytas buvo ir mums, ir mokyklai. O Šimčikas tai yra tokia nu, įdomi figūra, ten ministerija būdavo kaip šneka, tai nelakstyki toli Šimčiką šnekės, tai kai duodavo, ten apsiputojas. Vieną kartą aš tam moksleivių centrui, mano valdytojas nubraukė antrą aukštą, kur dabar Vilkelienė šitam. Tai žinokit, tai Šimčikas, ir kaip nubraukė, tai kaip sivedė ant mane Šimčikas, tai Šaulių namuose tribūna stovėjai dešiniai pusėjai, tai su ta tribūna į kairę pusę ant manęs burnodamas net nuvėjo. O mano žmona buvo deputatė, tai kaip įsigando, jis labai rėkdavo. Tai atinam puskavai kompleks, zatratai visi. Šimčikas įnešė daug gyvumo miestui, tai kur su trukšmu savo, su gaudavo viską, tas vėliavas gaudavo, tie objektai nebaigti, pabaigus ketvirtį baigė, ten laksto, paskui tas apdovanojimai čia turėjo, nu jisai taip pasakyt, kad jis padarė, o būtų tai statė, nu ką, būtų tai statė, atrestas labai daug, išdalino įstaigom, skolino, duodavo jisai jau, dalindavo tuos būtus, nepadėdavo visiem. Stengdavosi padėti, tokio širdies geros buvo žmogus ir aš skaitau, kad jo veikla tai yra didelė čia. Čia kaip buvo apsileidę, kaip jis atvažiavo iš Tauragės, tai žinokit, kibo iš čia smarkiai visur padaryta. Ir poilsio bazė to Ančioj labai gerai pastatyta buvo. Dabar ten, turbūt Sedleckaitai priklauso, nai privatizuota. Moksleivių centras, vat antrą aukštą nespėjo pastatyti, nubraukė ten. Daug objektų čia buvo. Iš kapremonto stengėmės tą remontą neleido Maskva daryti, iš kapremonto darė, tai vargas su baisus buvo, tai reikėdavo prieš Maskvos tą reviziją teisintis, atvažiuoja, tai žinot, sunku buvo suktis, bet tai kaip neleisi žmogui, reikia padėti tom gamyklom, įsiplėtėm, sutvarkėm, o dar matot, kas siuvimo fabrikas, kas te pora šimtų žmonių, paskui nuveišim čia kas dirbti, kaip leido ištresto į, ten stadulienį reikia atiduoti labai didelę duoklę. Labai padarė ten, nu kas dabar stovi ten viskas, pažiūrėkit dabar siuvimo fabrike, nu. O buvo ekstra fabrikas, buvo siuvo visam pasauliu, jos ten tos moterys, buvo direktorė Skirkevičienė, paskui ministro pavaduotoja ministrų tarybų, iš tos ministerijos lengvosios pramonės, o dabar ir Vairutė labai, Stadulienė padarė didelį, daug gerų darbų ten siuvimi desistatė, tai visi objektai Stadulienė skaitykit, labai jau. Kazimiero Šimčiko sūnus Michailas didžiuojasi tėvo apdovanojimais. Garbingai sudėti šimtai padėkos raštų ir daugybė medalių ženklų. Kadangi jis yra buvęs partizanas ir iškai dar nu karo laikų turi. Vadavo Berlyną, tai dar už tą dalyką turi. Nu ir dabar civilinį turi spalio revoliucijos ordiną, turi reiškia, tautų draugystės ordiną šitas. Darbo vėliavą, iš tiesų, raudonosios vėliavos ordiną ir daug medalių. Ar tėvas jautėsi įvertintas už savo triūzą? Aš manau, kad taip, nes ne vien tik tėvas, ir kitys valdybos viršininkai taip pat, ir net darbininkai, o Kleiza buvo apdovanotas, reiškia, jau iš tiesų soc darbo tas, reiškia, ir Lenino ordino, vienintelis Alitui, reiškia, įstatybininko. Nes būdavo tokie dalykai, jeigu apdovanoja, tai turi būti būtinai dar darbininkas, ar ten keli darbininkai tarnautojas. Net į partiją įstot buvo tai problema, nes buvo toks reiškia, santykis. Įstot gali tik tokiu atveju, jeigu prieš tave priims tris darbininkus. Nu, toks santykis buvo, trys prie vieno. Tai tėvas, aišku, buvo partijos narys? Jo, kadangi jis matot, kada jis buvo paskirtas, reiškia, iš Vilniaus važiuoti, statyti, ten statinėti Kazachstaną, statyti elevatorius. Tai buvo tokios partijos dalykas, reiškia, nurodymas, kad turi valdybos viršininkas būti partinis. O tėvas nebuvo partinis. Tai partinis tapo per 20 minučių. Įsišaukė Ferencas, pasakė, nada prinėti. Nu ir tik, sako, tik spėjau nusifotografuoti, sako, dar į nuotrauką neišdžiuvo. Sako, jau aš priimtas. Tai važiuok. Nu, tokie buvo tada laikai. Bet aš stengiausi daryti taip, kaip suprantat, nu,
kad ne per daug nevaidinti ant kokio, su tais gerimais kartais nenureguliuoja, žinot, visi fundina, kai linksmas anekdotai dainos eina. 31 butą daviau banke, 10 mašinų, nei iš vieno kyšio nepaėmiau, turiu dabar šiuo metu 118 eurų ant knygutės, nu kas man, o kas man čia, kodėl aš turiu žmonė imti ten, ašgi nekoks daktaras. Ar ne koks velnės ten, kad aš turiu žmonės, bet jau pagerdavau tam būtė, tai jau žinot, ponė. Da, šitas Baranauskaitė jau, nu ką, 3 kambarius gauna dykai. Na, tai pragyveni žmogus, gal toks gyvenimas. Anot Michailo Šimčiuko, jo tėvas Kazimiras Šimčiukas daug prisidėjo statant Alytų ir paliko didelį pėdsaką statant objektus kituose šalies miestuose. Jis pastatė Alytų savo paminklą, o žmonėms neįkainojama turta. Aš galvoju, jo reakcija buvo neadekvati dėl to, kad vis dėlto žiūrėti, kaip pastatytas miestas pabiškį sensta į griūną. Nu, tiesioginė prasme, praktiškai visa pramonė mūsų pastatyta, visa sustojo. Principiai, nu kas, iš visų šitų gamyklų dirba tik tais šalituvai, šiaip ne taip, ir biškį kombikormas. Viskas kitkas gistovė. Mėsos kombinatas pats moderniausias pagal tuos laikus, pats moderniausias, aiškiai, mėsos kombinatas, nes buvo viena aukščia statyba ir viskas ėjo konvejeriniu būdu. Nuo gyvulio paskerdimo iki dešros pagaminimo. Vat, viskas sugriuvo. Šiekit, Almos gamykla sugriuvo. Šitas, nu, praktiškai, nu, neliko pramonis. Viskas. Medvilnė, tokia machina sugriuvo. Skydiniai sugriuvo. O kiek žmonių dirbo? Praktiškai, žiūrėkit, pramonės neliko. Per tiek metų savivaldybė pastatė vieną vienintelį namą. Kai anksčiau statydavo, kokie buvo planai, kiek statydavo. Visas Vidzgiris pastatydės. Putinai, Dainava, Likiškėlių mikrojonai visi, nu prašau. O dabar miestas sumažėjo, dirbti nėra kur. Ir nėra kam. Praktiškai darbingo amžiaus žmonių neliko, visi imigravo. Nes, nu, iš tikrųjų, Alytų nėra kur dirbti. Tai tėvui buvo kaip ir skaudu žiūrėti? Taip, taip, tikrai skaudu buvo. Tiek buvo įdėta triusio, tiek buvo įdėta energijos, tiek viską ir viskas praktiškai subirėjo. Ir gan greitai. Skaitikit, per metus laiko gamyklos tik stojo, čia pardavinėjo, čia išbazarino, tralialia ir dabar nežinia ką daryti.